einu Klaipėdui pro mokyklą, vaikai eina, sakau, o kokia čia mokykla? Sak, pedagoginė. Nei aš ruošiaus, nei ką, ir nuėjau per dieną, išlaikiau visus egzaminus. Per vieną kokį dieną? Taip, taip, ten, žinot, čia, čia Kaune, ar ne? Ne, jau Klaipėdui. Klaipėdui, aha. O man dokumentai visi buvo, dar paklausiau, ar man priimsti, jeigu aš neturiu dokumentų. Sako, nu gerai, laikyk. Aha. Na, toks, nu, tie egzaminai tokie, matematika, lietuvių ten. Svarbiausia, konstitucija prisimenu. Konstitucija reikėjo, ne? Aha. Nu, tai va, toj Klaipėdoj taip ir palikau, užsibuvau. Aha. O paskiau, kai tris kursus baigiau pedagoginis mokyklus ir vėl dėl šeimininių sąlygų, aha, vėl į Kauną grįžau. Aha. Nu, o tada jau, kai Kaune baigiau pedagoginę mokyklą, va, atvažiavau į Klaipėdos rajoną, o paskiau, bedirbdama įstojau į institutą pedagoginį ir baigiau gamtos geografijos fakultetą. Geografijos specialistė. Pirmiausia, kai baigiau pedagoginę mokyklą Kaune, tai atsidūriau Klaipėdos rajone, labai ten toli, Jurjonai, žinau, toks kaimas, Tilvika, Jurjonai, už Vėžaičių, nežinau, ten apie 8 gal kilometrų. Nu, paskui, kai mokyklą uždarė, tai buvo 54 metais. Aha. 1954, kai mokyklą uždarė, ten buvo 7 metai, tai mus visus ir išskirsti kitas mokyklas. Aha. Tai tada pakliuvau į Plikius. Į Plikius pakliuvau. Ten buvau 2 metus išdirbusi ir 56 metais jau Plikiuose. Ten tokia vietovė buvo miškinga, turbūt iš Gargždų ir visi ir dabar važiuoja į grybus. A, ne? Vėžaičių tie miškai. Aha. Nu tai, kai į Plikius čia jau važiuoju su vairuotu ir galvoju, nu čia tokių lygumų nesu mačius, nei miškų, nei nieko. Tikri plikiai. Tikri plikiai. Nu, va, tai ten prabuvau iki, tai čia bus turbūt 6 metai, 7, 8. Taip, o paskiau tenai vėl uždarė, vidurinį mokyklą buvau, tai vėl. Plikiuose, ne? Plikiuose, vidurinį mokyklą jau ten. Nu ir Kretingalį. Ir tada? Kretingalį labai nenorėjau. O kodėl nenorėjau? Nes visą laiką būdavo mokytojų pasitarimai, čia visą laiką ginšai tarp mokytojų būdavo. Man tai bjauriai atrodė. O Plikiuose jau kolektyvas buvo toks labai, labai vykis, ten gal kartais ir gėlėtų, usai tokie darbo iš tų senųjų, nu ir kiti. O čia jau daug ginčydavosi mokytojai tarpusavė, ar ne? Na, vienu žodžiu, ten su direktoriu, su visku man nekaip atrodė šitas vaizdas. Galia pasirodė jau, kai čia turėjot apsigyventi. Nu, aš pirmą kartą Kretingalį pamačiau turbūt 47 metais. Mes važiuodavom į Klaipėdį turgų. Aha. O kadangi gyvenau Kretingos rajone. A, jūs iš Kretingos rajono? Taip, iš Kretingos. Iš kur? Darbienų, žinot. Žinau, aš kretingiškė. A, tai žinot viską. A, jūs iš Darbienų. Ten ir toks Kašučių ežers, vat netoli Vaineikių kaimas, tai aš iš ten esu. Aha. Tai va ir tada jau tą Kretingalį aš tada mačiau po karo, kaip jin atrodė, bais, langų nėra. Aha. Vienu žodžiu, dabar nu, išvažiuodam su arkliais iš vakarų dažniausiai. Aha. Tai žiūrėdam, pro kur važiuoti į Klaipėdą. Aha. Pro Kretingalį bijodam važiuoti, nes apiplėždavo. Nu, ką tenai giminai čia veždavosi, nu, tokių valgom visokių produktų. Aha. Tai sukdomėms nu bajorų, aha, pro Plikius, pro Triušelius, kad patektumėm į Klaipėdą. Nebuvo rusų, kurie dirbo tarybinę mūkį, atvažiavo, kadangi buvo tarybinis ūkis Kretingaliai. Nu, tai va, jau užsimto verslo. Tai Kretingalį, nu, nekaip atrodo, nekaip, tikrai. Sugriauta buvo. Nu, tu sugriovėm gal didelį, bet va, į bažnyčią be langų išvokta. Ir suolai išnešti ar sudeginti, nežinau. Aš dar va, norėčiau grįžti prie tos temos, sakot, jau pokario metais, kai važiuodavot į
Klaipėdą, aha. Tai iš, per visą naktį važiuodavo su arkliais ar kažkur nakvodavo? Ne, niekur nenakvodavo. Važiuodavo. Važiuodavo iš vakar, nu kas vasarą ten. Temsta vėlai, aušta anksti. 11 valandą išvažiuodavo maždaug. Toliau bajoruose va. Pasišerdavo arklius. Aha. Nu, tai. Nu ir paskui jau susiradė tą kelią, kad nereikėtų pro Kretingalį važiuoti. Čia jau. Tai jeigu pro ten važiuotau, nu tai taip, saulė patekėjusi jau ir šviesomis Klaipėdui atsirastavo. O važiuodavot į turgų kažko parduoti ar apsipirkti važiuodavot? Parduot važiuodavau. Uogus, ką pasirodydavo, uogas veždavo žmonės, nu gal ir kiaušinius ten. Bent čia po karinių laikotarpių tokius tos prekis buvo, gal kitas ir sviestas, grietinį, jeigu sviestų, gal mažai žmonės, žinot, gyvuliai buvo atimti, nebeturėjo. Nu, ką, apsipirktas buvo prekį, labiausiai paplitusi rūkyta menkė. Rūkytos menkės važiuodavot. Taip, žinot, tą rūkytą menkį, aš ir dabar prisimint, prisipirkdavom, pardavę ar uogas, ar ką kitą, nu ir, bet ir skani buvo dabar tokius, ir tos menkis turbūt buvo ten tokius, nu, didesnis, riebės tokias, ne, ne, išdžiūvusius kokius, nu tai va, o jau senelis, kad dar jaunas buvo, ir paskiau su šeima, jį veždavo irgi į Klaipėdą šieną. Pasi, labai turėjau gerą senelį, kuris pasakodo viską. Aha. Buvo apsišvietęs žmogus, turėjai visą literatūrą, kurią iš šitą iš Tilžės gaudavo. Nes pas brolis Klaipėdoj gyveno. Nu tai va ir taip, kad... O iš Tilžės ta literatūra, jinai buvo tokia legali, ar tais laikais tokia, nu, ne, ne, ne? Ne, ne, nu, tada jau, kai jisai ją parsiveždavo, dar buvo kaip ir nelegali. Jisai buvo gimis 1875 metais, tai čia seni laikai. O ten parveždavo tą spaudą ir buvo kaime, nu, toks kaip sandėlis, sakykim. Tai va, ir tie jau, kurie mokėjo skaityti ir buvo tokie pažangesni, tai jie tos literatūrus ir prisipirkdavo. Arba nuvažiavusi Klaipėdą pas pusbrolius, tai tenai gaudo. Biblija, pavyzdžiui, atsirado, juk čia Žemaitijoje tos Biblijos nebuvo niekur. Taip. Tik tai čia šitam krašte. Nu, tai va, taip. Tai jūsų senelis mėgo skaityti, ar ne? Oi. Jis, tarp kitko, dar caro laikais į mokyklą buvo eis. Aha. Darbėnus mokykla buvo. Aha. Nu, kiek jis tų metų, aš dabar negalėčiau pasakyti, jau turbūt ne 10, bet jau daugiau, tokie pusvaikė jau buvo. Svarbiausiai, jis mokė rusiškom raidėm, reiškia viskas. Kai jau į mokyklą aš ruošiausi eiti, tai sako, aš tai pamokysiu. Aha. Ir pasvaltai, jis mane... Rusiškom raidėm. Lietuviškai, bet rusiškom raidėm. Taip, taip, tada jie taip ir mokės. Aha. Na, paskui, va, žiūri mokyklą, ne jie mokytai, sako, va, žinau, ką, tu žinai, ką čia, atsimenu, garaidė ypatingai, va, tokia. Na, tai paskui jau, taip jau, kai aš regimą į atmintį turėjau, aš pasižiūriu tekstą ir aš jį matau prieš akis. O jau ne tiek, kad išgirstu, bet kad matau. Ir kaip mokytojai, žinai, užduoda, perskaitų kartą ir aš niekur nežiūrėdam, joks raidis ir aš pakartoju. Aha. O nemoku skaityti, nemokėjau. Net nemokėjau. Na, o tai buvo antroji klasė, kai išmokau skaityti. Gal vat, geografiškai žiūrint, Kretingalė gal kažkokių išskirtinumų turi kaip vietovė. Na, kaip pasakyti, kai jo toliau gyveni ir matai, ir tiek praėjo čia visokių. Srovių, melioracijų, paskiau žemės dalyjimą ir taip toliau, daug kas čia yra. Čia turi tokį buvusį mokinimo, Savicką tokį, Kazimierą. Tai mūdų labai jau sutarėm ir jis ateina pas mane pasišnekėti. Na ir žiūrim, įsivaizduojit, padarė visus slėnio planus iki pat plento.
Nu ir tą planą pasižiūrim. Suprantat, įdomus dalykas. Sankapiai, pilkapiai pažymėti, o jų čia buvo apščiai ir vienoje, ir kitoje pusėje upės. Nes ir piliakalniai čia kažkurgi netoli. Nu, kad jūs skaitiliškiai. Taip, ėgliškių piliakalniai. Nu, jo, anduliai. Anduliai, jo. Šležai, viskas su vaikais išvaikščio, tai išbūta. Aha. Nu ir vienu žodžiu, aš ir sakau seniūnui, sakau, taigi palaukit. Nuėjo anoks, kuris domisi, sakau, nepažymėti senkabiai. Natūroj nepažymėta. O kadangi, matot, kiek prie bažnyčios akmenų yra. Taip. Tie visi akmenys yra iš slėnių iškelti. Va. Tai va. Tai aš sakau, kaip čia į tą praeitį ir bendrai į gamtos reikalus niekam per daug nerūpi. Arba nesupranta. Nesupranta. Nu, taip jau ir yra. Nu, tai nežinau, turbūt pastatys kokį ženklą, nes tų akmenų buvo jie tie kapai, tai čia prirašyta, jeigu domitės, tai galite pasižiūrėti, yra šitame internete, viskas aprašyti smulkiai, nieto man anukais turi čia irgi užsivedis. Na tai galvoju, juk sutrypsi, išmes ir nebebūs, o čia priskaičiuoju bent dabar, nuo antro amžiaus, va, anduliai, juk čia Kretinga tikruboj buvo ir vardas Kretingos. Kretingalė, alė tokį prideda priesagą, alė tai visas. Visas. Taip, prasidėjo ten prie andulių, o baigiais matoma jau šitoj vietoj, kadangi čia dar tie pilkapiai ir toliau visas, sakau, pakraštys. Aš ačiū toje pilkapiai, kur ir ten jau ženklas pastatytas. Mes galvodam su vaikais, o kur sakiau, tos tokius didelius iškas, reiškia, iš to žemės, tas liekanas tų pirmonių gyvūnų. Galvojam, ką čia sukraut aplinkui žiedas. Šitų žemogis ten augdavo, mes ten žiūrinėdavom. Kitur vėl, ir nieks jau mums neaiškint, kad čia į kapų vieta. Nieks negalėjo žinoti. Nieks nežinojo ir ten jų visą tą beveik žemė, to žmogaus, buvo pilna tokių kapčiukų. Nu, paskui senovėje buvo taip sakoma, kur gyveni, ten nelaidok, bet laidok už upės. O čia ir labai įdomus dalykas dabar. Laidoj reiškia už upės, tas buvo kaip tik prie ežero netoli. O kitoj pusėje upės miškas toks išlipkis, vadinosi būtpečiai. Nu, tai jau suprantat, kas čia būta pečių. Būta. Nu, ir užaugęs miškas, dabar nieks turbūt iš tų jaunesnių ir nebežino. Tai buvo. O šitas didelis ruožas, nu, ten paskiau tie pradėjo metalų ieškoti. Čia. Seniūnijų, jo. Seniūnijų. Taip. Apie 20 kapinių. Taip, ir turiu sąrašą, tai padarius. Nu, ir pradėjo vaikai, kai mokykloje dirbau, kraštotyros būrelis buvau. Nu, visi skirstėm klasį, nu, tie vaikai sutikdo viską daryti, mokytojai buvo priskirti, kuris jau ten koks senesnis ar sergantesnis, tai čia ar tai duodavo. Aha. Nu, tame tarp buvo ir maro kapinių, o čia jeigu važiuosi ten Gargždų, tai yra pirmieji po kairė sodyba šalia stovi, tai čia ir maro kapinis. Jau ir prie tų maro kapinių nuo sen tiek Žemaitijoj, tiek šitam krašte žmonės arti nenorėjo. Neidavo. Nei gyventi, nei ten uogų rinko, nei ten, nu, vienas žodžiu, tabu buvo, kadangi ta liga jau. Juk Lietuvos Aukštaitijoje beveik jos ir nebuvo. Nebuvo, Žemaitijai jinai nusiaubė. Taip, 9 metais dar anksčiau buvo buvusi. Tai va, tai čia parėjo vis nuo mažos Lietuvos, nuo tos pusės, nuo Vokietijos prasidėtas mart. Na ir žmogus statė sodybą, pamatysi ten iš vienos pusės ir iš kitos sodybos. Deja, ta žemės kaip išsikasi, žinai, ir pamatams to žemės maišys, kitas prie namų vežės, nu ir visi susirgo tokiom negerom liukom. Tikrai? Taip.
čia buvo toks gydytojas Eidinas, buvo, kai tėvai gyveno Kretingoje, tai jį žinodavo. Tai jie prisivežė sodybą pilną tų žemių, kurios buvo to, nu, to piliakalnio, taip, tos kalvos jau pakrašti, kadangi ten tarybinis ūkis gyvulius naktim laikydavo, žinot, žemė labai tokia jau gera. Jie savo abudu susirgo inkstų ligų. Ir ta moteris, kiek be gydės, ir dabar tas bus gydytojas, sako, aš jau nieko nebesitikiu, sako. Susirgo. Toliau, o tie, kur visai prie sodybos gyveno, pradėjo didėti veidą žmogui, skaičiau, kad ir tokius lygus, reiškia, pradeda augti kojus, rankus ir galva. Dramblelėgi, ar kaip ten? Nu, panašiai, panašiai. Va, čia man po operacijos ir šitai sutinus ranką irgi nieko negali padaryti. Nu, ir sakau, kaip užburta. Nes sprendžiant tiek, kiek va čia yra tų kapų ar ne senovinių, tai vadinas buvo gyvenamos čia teritorijos čia ir labai gyvenamos. Visus, juk senoviai kas buvo. Paneika. Žmonės buvo prie upės. Taip. Pavyzdžiui, vat, mūsų kaimas, tam Vaineikių kaimas, sakykime. Viskas įsidėsta akmenalių, Vaineikių, Kašučių, Genšų, Padvarių, kokius nori, visi yra prie upės. Prie upės. Prie vienkėmį, matė tenai, kairiai pusė miškelis, taip. Pilna tenai, tikrinu, čia kasiniai mus labai senai atlikdo. Žodžiu, gyventa jau seniai, ar ne? Be abejo. Anduliai saka visą antrą amžių, o čia dabar, kur parašyta internete, reiškia apie, čia vat, Kretingalis, tai ten prieš Kristaus gimimą dar net kalbėjau. Kuršių kraštas, ar ne? O žemaičiai, sako, nusileido nuo Medvėgalio, Medvėgalio ir po truputėlį apsigyveno pakrašti. Taip, taip yra tikrumai. Nieko nepadarys ir tam dulių pilis buvo kuršių tikrumai. Į Valazdininkų kaimas kuršiai. Taip. Palanga. Irgi visi.